your breakfast, fresh coffee and bagels too. A new day is waiting for us, we got lots of fun stuff to do. Let's go to the zoo and... Dar vieną naktį lieptelio, nemaža drėgmė. Ir tiek atsikėliau buvo 2 laipsniai ar 3, dabar jau link 6 eina. Kas keltis. Growing up is just a big fat trap. I take pride in ever working that day. Can't see the use of it anyway. Who can think I'm such a lord of crap? Growing up is just a trap. Aš nesuprantu, čia kažkokia karma vyksta su manimi ir su šalimis, nes kaip valstybinė siena arčiau, taip kažkokios problemos man. Praeitais metais prie Lietuvos sienos, kaip plaukiau su baidare iš Baltarusijos į Nemuną sulaikė. Tada, kai iš Suomijos skirtau Norvegijos sieną, prie sienos kompiuteris sugedo. Kažkaip nenorėjo Norvegija manęs įleisti vidų. Ir dabar, kai iki Švedijos sienos liko 100 km, padangas pradėjo nuleidinėti. Tai va šitas kristaliukas, velnio neštas ir pamestas, buvo įstrigęs padangoje ir man nuleido 2 kameras. Jos jau sulopytos, žinoma, bet gal iš pat pradžių ir būčiau suradęs aš tą tokį stikliuką, jų mikroskopinis. Bet aš tada keičiau kamerą ambasadoje, nu tai dar ten krapštytis labai, man ir tai ten laikas spaudė, nes jeigu ten užsidarinėjo, reikėjo greičiau viską suktis, tai nebuvo laiko ieškoti priežasties, kodėl nuleido padangą. Nu bet dabar šiaip ne taip, dar su pincetu iškrapščiau, tai dabar abi dvi pilnai pripompuotos, žiūrėsim. Na bet kokiu atveju padanga jau neblogai padilo galinė, palyginus, na aišku, aš dar galiu su ją važiuoti ir panašiai, na bet jie jau yra apie, kiek čia, daug, apie 5000 km. Ir žinoma, ta rizika, kaip lengviau įdurs visokie stikliukai ir kiti šudukai mano padanga, na didėja ta rizika. Ir dabar, kai orai šaltėja, dabar yra 5 laipsniai, tai kuo toliau, tuo mažiau norisi prie tos padangos ir rato, ar apskritai prie dviračio čia labai krapštyti su šalančiais pirštais. Tai manau, pasieksiu Švediją, surasiu kokią artimiausią dviračių parduotuvę ir pasikeisiu galinę padangą. Su priekine tai viskas gerai. Pagalvoji, birželį, kai iškeliavau, šitie visi javai, bent jau Latvijai žaliavo, augo, dar nedidukai buvo. Dabar spalis, viskas nupjauta. Nu, kaip sakoma, visus metų laikus pravažiuosiu, išskyrus pavasarį. Not bad.
atvykau dabar į mažą miestelį Mos ir mano jo iki Švedijos sienos yra apie 3,5 valandos minimo. Ir buvo tokia dilema, ką daryti. Ar stoti čia kažkur montuoti video, ar tiesiog pavalgyti. Bet pasižiūrėjau, čia nais yra XXL parduotuvė. Tai aš joje noriu nusipirkti porą kojinių porų. Man jau reikėtų, nes sudilo ir tiesiog visoka kojai, tai reikia šiltesnių kojinių pasieškoti, jeigu rasiu. Tai toks kaip ir planas, nusprendžiau Mose, kurį aš beje pravažiavau 2015 metais. Kai važiavau pas Tomą. Pagalvau, reikėtų tradiciškai vėl jį pravažiuoti. Tai čia statelsiu kokioj kebabiniai pizzerijai, suvalgysiu kažko šilto. Tada XXL ir nesnaudžiu. Ir varau link Švedų. Švedijoje puota. Pasižiūrėjau mepsuose. Iš kartų sienos yra Burger King'as ar Hesburgeris, tai žodžiu, bus puota. Atšventimas šalies, vienos šalies užbaigimo. Nu, jau link Švedų artėjant truputį kainos pigesnės. Mažesnės, jau už pizzą galima gauti ir už 12 eurų. Ir kebabai po 10-11 eurų, kas irgi visai jau normalesnės kainos. Aš vėl tradiciškai vogiu elektrą, biškį krauno savo spidometrą ir šį kartą laptopą. Picas užkandau, varom į XXL. Bandysim ieškot, kam reikia. Bėda ta, kad čia ta XXL'ai, ta sportų prekių parduotuvė, tiek jos būna milžiniškos tad. Belie kiek užtrunka, kol surandi, ko tau reikia. O jau, pačiūžų sezonai. Liam jau pasilgau pačiūžų. Bet tai airis tas, kad grįši į Kauną. Ir prasidės čiažinėjimo sezonas. Nu, dviračiai pačiūžas. Radau kojines, po to dar ieškojau, tai būna tie tokie laikikliai, fiksatoriai. Telefonams ant dviračio rėmo arba vairo. Bet neradau nusipirkti. Nes pagalvau, būtų visai patogu pilyje. Nes pastovi stoviniuoti ir per lietų traukti telefoną į rankas nėra taip patogu. O mano šitas dėkliukas, jisai yra per mažas mano XS Maxui. Tai reikėtų kažkokio originalesnio laikiklio ant dviračio. Na, man čia nėra būtinybė, bet kartais praverstų. Nustojo lyti pagaliau, nes pylė tai visai neblogai. E6 kelias ir mano 118. Temsta, temsta, bet dar man pusantros valandos. Žinoma, galėčiau dabar kažkur stoti ir nakvot, bet ne. Šiandien turiu kirsti sieną. Dar lyja. Ne, kažką orelis. Tai va, tai va ir keliaujam. Man tiek šviesos užtenka. Aš gavau dovanų mirksiuką raudoną, bet neturėjau jokios dabar kol kas galimybės ir laiko prisimontuoti jo ant dviračio galo. Tai išsiaiškinau, kad yra kilpelė.
ant mano striukės nugaros. Tai taip prisitvirtinau. Tai dabar esu saugus ir iš priekio, ir iš galo. Mašinų beveik nėra, nes šiandien, kaip sakiau, ne pagrindinis kelias. E6 šone, aš 118 kelyje. Man iki Švedijos sienos liko 15 km, tai valandėlė. Valandėlė ir Švedai! Woo-hoo-hoo! Fucking yeah! Viskas. Viskas. Šitą ženklą, tuoj, jau žinau, koks šis ženklas. Bum! Viskas! Viskas, viskas, Norvegija užmušta, va, Norgė, ir va, Sverigė, holy shit, ta prasme, eik tu sau, nes čia eina siena per upę grinai, pasistačiau dviratį ant kelio. Gerai, nesmerkit, čia istorinė akimirka. Dar biškį pavažiuosiu. Ir stosiu. Kol kas dar statistikų visų nesakau, dar net neskaičiavau tiksliai, kiek užtrukau ir panašiai. Tai bus kitam vloge, bet emocijos nėlės, ta prasme. Dešimtą nakties ir tau sieną. Man dar dabar sunku patikėti, kad aš keliausiu kitoj šaly. Nu ką, pasistačiau palapinę. Radau už 1,5 km ar dviejų nuo sienos tokį laukelį, žolė nupilta buvo. Netoli kelias. Tai per lietų teko statyti, bet viskas Švedija. Šiandien numyniau 117 km. Tai taip neblogai viniojau. Dabar prasidės tempas. Dabar prasidės tempas ir pavyzdžiui, šiandien tai buvo tikrai žiauri lengva diena. Ir tai, nu, ta prasme, visą praminiau jau dar Norvegijos teritorijai, o Švedijai bus dar lengviau, tai išeis tą tempą laikyti.
geros emocijos, fainai. Nu, aišku, rytas toksai ilgesnis buvo su padangos keitimu, bet, nu, dabar pasižiūrėjau padangas, viskas gerai. Nu, tikėkimės, nesubliukš, nebus daugiau problemų, bet kokiu atveju ieškosiu parduotuvės ir reikės keistis padangą. Jo, Švedija su lietumo nepasitikom, nieko naujo, ruduo. Dabar pusė dvylikos, viskas. Diena baigta, reikia ilsėtis. Šiaip gerai, kad vlogą sumontavau Norvegijoje dar, nes taip ir buvau, galvojau, kad kirsiu sieną ir kažkas bus negerai su ryšiu. Nu, tai toksai tenais truputį silpnesnis, nu, gal kad prie sienos. Tai degaliniai sumontavau Norvegijoje. Paskutiniai internetai, interneto gigabaitai atiduoti Norvegijai. Tai per Norvegijoje, kažkai apie 3 mėnesius, aš išdeginau 380 gigabaitų. Jo, 380 gigabaitų per 3 mėnesius. Nu taip, neblogai. O rytoj važiuosiu vis tiek pro vieną kitą degalinę ir bandysiu ieškoti kitos SIM kortelės, kuri veiktų visoje Europoje. Man vienos kortelės davė pavyzdį. Vienas pažįstamas, tai sakė veikia. Ir geras planas. Tai va dabar per ateinančias kelias dienas bus planas susirasti, kaip toliau naudotis neribotų interneto Europoje. Nes pripirkinėti kiekvienoje šalyje, na, biški bus prabanga, jeigu taip reikės. Tai va, tokie pamąstymai. Iki...